Visi maisto produktai turi savo kelią iki vitrinų. Ir taip pat ir daržovės ir vaisiai. Yra kelias gan nelengvas. Iš tikrųjų, žiūrėkim, ką mes turim. Svogūnai, morkos, bulvės, viską, ką mes matom, ką mes galime ateiti, pasižiūrėti. Visų vaisių ir daržovių kelias iki vitrinų pakankamai ilgas yra. Viskas prasideda nuo ūkininko. Jeigu dar toliau, tai nuo suartos žemės, pasodintos sėklytės, užauginta, išpuoselėta, sudėta, atvežta ir tik tada čia nais išparceliuota. Tai įsivaizduokim, kad šitas svogūnas yra pernykštis ir jisai buvo pasodintas praeitų metų maždaug galbūt liepos mėnesį. Jis dar čia išsilaikęs iš sandėlio, kol dar nėra šviežaus derliaus, jis čia prekiauja. Porą trejetą savaičių atsiras naujas derlius ir šitas svogūnėlis pakeis šviežų svogūną. Jis lygiai toks pats bus gražus, tik šviežus ir gražesnis, ir skanesnis. Yra daug iššūkių, ypatingai ūkininkams, kurie darbuojasi laukuose, tai yra šalnos, įvairios gamtinės nelaimės, tokios kaip pruša, stiprius lietus, sausra. Tai visas tas, kas čia yra sudėta, čia yra sunki ūkininko užauginto produktas. Pirmą karvę pamelžia, tada tas žmogus kažkam parduoda, tada nuveža į fabriką, tada tenais fabrikė ten supakuoja ir tada nuveža į parduotuvę. Pavyzdžiui, ūkininkas užaugino obelių daug, tada tie užauga obeliai, užauga tie obuoliai, nu ir jis tiesiog skina, ten išvalo juos, ten padaro, kad jie būtų, nu nebūtų su bakterijom ten, kad jiegi ten auga, lyjant jų lietus, tai atrenka ten, nu padaro viską, tada, nu parduoda ten, viską padaro ir parduoda ten, nusipirko žmonės ir taip atsigandant mūsų stalų tie obaliai. Jo gimimas per žieduką, jeigu šalnos nenuvalgo to obaliuko be mažo, be užsimizgančio, tuomet jisai užauga iki tam tikro prinokimo, dydžio, darbuotojai ūkininkos surenka tos obalius, surenka į dėžutės, tokias pradžiai mažesnės, po to didesnės, krauna į traktorių, veža į rūšiavimą, į sandėliavimą ir obuoliai rūšiuojami. Būna dažnai prieš pardavimą yra patys gražiausi, nuostabiausia, be abejo važiuoja į turgų, arba prekybos centrus, gal netokie gražus, netokie išvaizdus, arba šiek tiek galbūt koks pabraižytas. Jos į gamybą, tai yra sultis, kažkas galbūt kokius džemus gamina, kažką iš jo perdirba, kadangi visi norim paimti tą obuoliuką, kai jisai būtų pats gražiausias. O dėja, ne visi jie tokie užauga. Viršūnį kažkur gražesni, raudonesni, žemiau šiek tiek to vaizdo trūksta, tai bet kuriuo atveju, kad nepradingtų, neišsimestų tie obuoliai, jie yra perdirbami. Ir tai labai puiku, mes galim gerti obuolių sultis, mes galim valgyti visus obuolių džemus, džiovintus obuolius ir įvairius kitus pagamintus iš obuolių produktus. Tai mūsų lietuviškos daržovės, ne visų mes dar jų turime, tai aišku, yra salotos, yra ten kai kurie krapukai, po truputėlį auga visos kitos daržovės. Mūsų lietuviškų šį kartą turim plautas morkytas, bet jis buvo pernykštės užaugtos, užaugintos, irgi sandėliuotos, sudėtos ir dabar mes pardavinėjame. O čia vat su uodegyte, gražios, nedidelės, plonas morkytas. Šitas morkytas yra išrautos, nu, plautos, pundeliai, pučkelės surištos ir sudėtos į dėžutę ir jų kelionė labai trumpa yra. Šitos morkos jau istorija ilgesnė. Jis buvo jau nuo pernai metų, jis užauginta, sandėliuota šaldytuvose ūkininko, sudėtas ir po to tik atvežtas. Prieš atvežtant jos nuplautas yra paruoštas naudojimas. Kaip viskas tvarkojasi, jinai pilnai prinoksins, storesnė. Šita morkytė yra saldesnė, šiek tiek jinai minkštesnė, raškesnė, tokia sultingesnė ir neturi to sumedėjimo tokio. Daug kas nori šviežių daržovių. Tai visą laiką galima pasiengstinti savo tą morkyčių ragavimą. Vaikučiai, nepamirškite graužti morkytės, ridikėlius, nepamirškite tėvų reikalauti jų nupirkti, užeiti turgelius, užeiti ten, kur pilna daržovių šviežių skanių ir prašyti, tėte, man reikia morkų, man reikia ridikėlių, man reikia augyčių, man reikia dar kažko, tai tu tik tai pirk, mes valgysim. Tai bus sveiki, šaunus ir užaugti dideli.